Ir dar primenu, kad visą tai šią savaitę nuo antradienio baržai prie Balto tilto organizavo viešo įstaigą Užantis, kurios sumanytojas ir viso projekto sumanytojas Marius mūsų. Jis šiaip visokių keliautojų ir kelionių sumanytojas yra ir taip pat tokių meniškų aitvarų kūrėjas. Tai turime vėl bėgimą pavyzdžiui, kaip matot, su aitvaru, kuris buvo sukurtas taip pat toje baržoje ant Neries. Taip, Marius Abramavičius, visi neprisimenu. Taip. Ir Donatas Dumskis vis valo dviračių, kad bėgti nereikėtų ir vis laukiam pakylant to didžiojo aitvaro su didelė vėliava. O prie baržoje, kur organizavo viešųjų įstaigų Užantis, galėjo ateiti visi į tą projektą, kas norėjo, ir tikrai buvo daug vaikų ir suaugusių, kurie dar įkūrė savo aitvarus.